Pamokos tema – atvirutės rašymas. A postcard writing. Keliaudami ilgesniam nei 2 ar 3 dienų laikotarpiui, pasilgstame artimųjų, imame į ranką parkerį ir parašome atvirutę. Šios dienos pamokoje išmoksime parašyti atvirutę, kurioje aprašysime katastrofiškas atostogas. The objective of the lesson – you will be able to write a postcard about disastrous holidays.